Apie šalį daug nežinojome, juo labiau apie pasiruošimą. Bilietus nusipirkom vos keletas mėnesių prieš kelionę, ko pasekoje mūsų kaštai gerokai išaugo. Tai yra brangesni bilietai, brangesnė mašinos nuoma ir taip toliau. Pasirinkom keliauti vasaros gale, kol keliai gerai pravažiuojami ir neapsnigti, bei galima pasidžiaugti viena kita giedresnė diena. Keletas pažintinių YouTube video ir mūsų lagaminai paruošti. Taigi, kaip supratome, rūbų Islandijai reikia kuo įvairesnių, o jei dar tiksliau, sluoksniai. Kuo daugiau sluoksnių pasiruošite, tuo geriau bus. Būtinai turėkite lietpaltį ar net kelis, kurie pravers ne tik lyjant, bet ir lankant krioklius. Nebijotinai pravers neperšlampamos ir neperpučiamos kelnės, patogus žygiavimo batai, šalikas ir šiltos pirštinės. Islandijos oras nenuspėjamas, tad būkite pasiruošę įvairesnių rūbų. Kadangi nusprendėme kempinti, mes papildomai susidėjome ir lengvai paruošiamą maistų. Užpilamų makaronų, bulvių košės, mėsos konservų ir taip toliau. Kitame lagamine, kaip visada, video ir foto įranga. Fuji kamera, paraobjektyvų, dronas ir kitos šmutkės. Verta paminėti, kad belaukiant kelionės susidėliojame gan tikslų kelionės žemėlapį Google Maps programėlėje. Taigi tiksliai žinojame, kur ir kokius objektus norime aplankyti. Bendras kelionės biudžetas – 3190 eurų. Čia įeina bilietų kaina, automobilio nuoma, kuras, maistas ir pramogoms skirti pinigai 2 žmonėms. Paplanavus kelionę iš anksčiau galima išsiversti tikrai gerokai pigiau. Na, bet mokomės iš savo klaidų. Apie pasiruošimą šį kartą tiek. Keliaujame tripinti. Skrydis tiesioginis iš Vilniaus oro uosto. Mūsų kelionė prasideda nusileidus lėktuvu Keflaviko oro uoste. Pirmoji kelionės diena trumpa ir be didelių nuotykių. Nusileidę keliaujam tiesiai netoliese esantį Start Hotel hostelį, nakvynei. Nusprendėme kelionę pradėti kitos dienos ryte, gerai išsimiegojus ir pailsėjus. Taigi pasiėmam savo mini kemperį ir pradedam savo 7 dienų ratą aplink magišką Islandiją. Mūsų pirmas spotas – Seljalandsfoss krioklys. Iš 60 metrų krintantis vanduo, kurį galima apeiti aplink. Čia būtinai pasinaudokite įsidėtų lietpalčių. Šalia jo, vos už keliasdešimties metrų į kairę, tarp uolų pasislėpęs kitas, mažiau turistų lankomas, bet mums pasirodys tikrai magiškesnis krioklys. Neabejotinai puikiai vieta nuotraukai. Sekanti stotelė – Skogafoss. Tai vienas didžiausių Islandijos krioklių. Nuo didelės srovės šis krioklys sukuria įspūdingą vaivorykštę, kuri matoma saulėtomis dienomis. Kuo arčiau jo eisite, tuo labiau pajausite gamtos didybę. Visai šalia jo į rytus atrandame dar vieną krioklį – Kvernfoss. Iš šiandien matytų krioklių šis mums paliko didžiausią įspūdį. Kadangi tai nėra turistams gerai žinoma vieta, ją tikrai verta pasižymėti savo sąraše. Dienai einant į pabaigą keliaujame apsistoti į piečiausią Islandijos kaimelį Vik. Tai populiari stotelė turistams keliaujantiems aplink Islandiją žiediniu keliu. Čia yra įvairių patogumų keliautojams – viešbučių, restoranų, parduotuvių ir taip toliau. Kadangi mums išpuolė lietingas ir stipriai vėjuotas vakaras, miestelio patirinėti nespėsime, bet jei jums išpultų giedresnė diena, būtinai tai padarykite. Čia vasaros sezonu galima pasidairyti po uolėtą ir bangų mušamą paplūdimį ir pamatyti šių nuostabių paukščių pufinų. O mums labai pasisekė, kad tokį vėjuotą vakarą stovyklavietė turi užuovėje, kurioje galima ramiai pavakarieniauti. Išsimiegoję ir su saulė pakilę, grįžtame keliu atgal aplankyti nukritusio karinio amerikiečių lėktuvo nuolaužų. Neabejotinai esate įmatę nuotraukose ar Justin Bieberio muzikinėme klipe. Pėdinti iki jo teks gerą valandėlę. Po rytinio žygio trumpam grįžtame į Vik paskanauti vietinės Skull Beans Cafe kavos. Būtinai užsukite ir jūs. Mažiau nei valanda kelio ir mes jau prie šio įspūdingo prieš 10 000 metų susiformavusio kanjono. Stačios uolas ir samanom apaugę šlaitai čia viliojo turistus ir fotografus iš viso pasaulio. Žygiai nepatyrusiems žygeiviams gali būti varginantis. Planuokitės juos pagal savo norus ir išgales. Na, o mes keliaujame toliau. Dar 1,5 valandos žiediniu keliu ir mažiau nei valanda žygiavimo aukštyn iki šio nuostabaus Islandijos deimanto. Pasiekę viršūnę,
Prisėskite ir pasimėgaukite kvapą gniaužiančių gamtos grožiu, o čia jį tikrai patirsite. Šis kanjonas nepažymėtas jokiais ženklais, tad ir turistų čia sutiksite ženkliai mažiau. Žygiuoti čia geriausia vasarą, kai nelyja, būtinai turėkite vandens. Verta paminėti, kad pakeliui į pasižymėtus taškus Islandija nekart pakvies sustoti ir pasigrožėti netikėtais gamtos radiniais. O kurgi dar, jei ne čia, galite įvažiuoti į patį kalno vidurį. Trečiąją mūsų kelionės dieną pradedame pietrytinėje Islandijos pakrantėje. Stoksnes pusiasalis žymus savo juodo smėlio kopomis ir paplūdimiu, bei kalnuotų peizažų. Čia už simbolinį mokestį galime nukeliauti iki vikingų miestelio. Pastarasis pastatytas 2010 metais islandų režisieriaus pageidavimu, bet taip ir nebuvo panaudotas. Nenustebkite, sutikę laisvėje besiganančių arklių. Jie myli ir draugiški, ir veikiausiai noriai paskanau šviežios žolės iš jūsų rankų. Ilgoka 3 valandų kelionė kalnuotais ir siaurais keliukais ir mes atkeliaujame prie Hengifos. Čia dar gera valandėlė intensyvaus žygiavimo iki šio nuostabaus, iš 130 metrų aukščio krintančio vandens. Ilgą ir sunkų kelią atperka nuostabus vaizdas. Šiandien tikrai gerokai išvargom. Pasitušiname mėsytės su bulvėm ir keliaujam ilsėtis. Ketvirtoji diena nedžiugina oru. Pliaupia visą dieną kaip iš kibiro. Aplankom seniausią dar 17 amžiuje pastatytą Islandijos bažnytėlę ir improvizuotai keliaujam į savo sąraše nepažymėtą šiaurinėje pakrantėje esantį miestelį. Čia užkandę vietinio maisto traukiam į vietinį hostelį. Išaušo saulėtas rytas. Puikiai proga pasižvalgyti po miestelį ir keliauti į vaizdingą pasivaikščiojimą su islandiškais arkliukais tarp kalnų ir krioklių. Vaizdas kerintis. Po dienos pramogų laukia ilga kelionė į vakarinę Islandijos dalį. Čia ir užbaigsime savo 5-ąją kelionės dieną prie šio labiausiai fotografų pamėgto kalno šalyje. Kopti jį pavojinga ir nerekomenduojama, bet pasigrožėti iš toliau tikrai verta. Nakčiai apsistojame šalia kalno esančioje stovyklavietėje. Čia turistų ir keliautojų sutikome daugiausiai. Kelionė eina į pabaigą. 6-ąją dieną prieš keliaujant į sostinę aplankom keletą istorinių Islandijos bažnytėlių. Minimalistinis stilius ir laukinė gamta – puikus derinys. Už pusvalandžio kelio sustojame mažam žvejų kaimelyje. Jis garsėja bazaltiniais uolų dariniais, ramia atmosfera ir vaizdingais pėsčiųjų takais. Puikiai vieta atsipalaiduoti ir pasivaikščioti. Po intensyvaus keliavimo ir tyrinėjimo, paskutinę kelionės dalį nusprendėm skirti tik poilsiui. Tam puikiai vieta – Sky Lagoon. Tai netoli sostinės esantis geoterminis spa. Čia galėsite pamaloninti savo kūną įvairiomis procedūromis, pasigrožėti panoraminiu vaizdu ir atsigaivinti vandens bare.
Jei patiko mūsų turinys ir norite pamatyti daugiau mūsų kelionių, paspauskite subscribe.